antradienio infostudijoje žiūrėkite. Aukštosios mokyklos baigia išdalyti diplomus, darbo rinką netrukus papildys būrys kvalifikuotų specialistų. Mažąją kultūros sostinę Šeduvą drebino miesto šventė ir finalinis Vario audros koncertas. Už mokyklos bendrabučio sargės nužudymą 19-metis už grotų praleis 10 metų. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje antradienio naujienos kviečiame žiūrėti. Šalies universitetuose jau vyksta priėmimas į antrosios pakopos studijas. Neapsisprendusius dėl savo ateities universitetai ragina rinktis magistro studijas, garantuosiančias ne tik geresnės įsidarbinimo galimybės, bet ir didesnį darbo užmokestį. Šiaulių universitetas šiemet siūlo ne 24 studijų programas, iš kurių 19 numatoma per 100 valstybės finansuojamų vietų. Per visą šalį nuvilnijo aukštųjų mokyklų diplomų įteikimo šventės. Neretai absolventai atsijėmė bakalauro diplomą, suabejoja ką pasirinkti – darbą ar tolimesnės antrosios pakopos studijas. Šiaulių universiteto studijų prorektorius sako pastebintis, kad pastaruoju metu daugelis visgi neskuba rinktis magistro studijų ir nori pirmiausia save išbandyti darbo rinkoje. Tačiau pabrėžia, kad renkantis vertėtų susimastyti apie asmeninę gražą. Po magistro studijų darbą randa daugiau nei 80% absolventų. Kurių laukia ir didesnis darbo užmokestis. Visi rodikliai rodo, jog vidutinis atlyginimas baigus magistro studijas net 150 eurų didesnis nei bakalauro studijas baigus. Lygiai taip pat padidėja įsidarbinamumo galimybė. Na ir bendras pasitenkinimo savo gyvenimo gerovė rodiklis yra didesnis. Šiuo metu Šiaulių universitete vyksta priėmimas į antrosios pakopos studijas. Šiemet universitetas vykdo priėmimą į 24 studijų programas. Trys iš jų jungtinės su užsienio universitetais, o viena Daugpilio universitete. Kaip jau įprasta, populiariausios studijų kryptis – viešasis valdymas, ekonomika, vadyba, finansų ir investicijų ekonomika, edukologija bei specialioji pedagogika. Universitetas informuoja, kad planuojama per 100 studentų priimti į valstybės finansuojamas vietas. Iš 24 studijų programų valstybės finansuojamas vietas tik tai priėmimas vyksta į 19 studijų programų. 5 studijų programos yra komercinės, vadinkime taip, tai yra tos bus formuojamos grupės tik iš pačių už studijas mokančių studentų. Magistro studijos svarbios ne tik siekiant gilinti įgytas žinias ir kompetencijas, bet ir ketinantiems tapti tikrais savo srities profesionalais ar norintiems įgyti naują kvalifikaciją. Nors visuomenėje vyrauja nuomonė, kad diplomas tik nereikšmingas popieriaus lakštas, universiteto atstovai tikina, kad diplomas mūsų dienomis itin svarus įsidarbinant. Svarbu ne tik pirmosios pakopos bakalauro studijų diplomas, svarbus ir antrosios pakopos magistro diplomas, ypač siekiant karjeros viešajame sektoriuje. Kita vertus, darbdaviam svarbu ne pats popierius, tačiau įgytos žinios, kompetencijos, įgūdžiai, visa tai, ką mes sukaupėme per studijų laikotarpį. Šiaulių universiteto komunikacijos rinkodaros ir neakademinės veiklos tarnyba informuoja, kad magistrantūros studentų konkurso būdu gali tapti visi asmenys atitinkantys tam tikrus reikalavimus. Visi asmenys, kurie yra baigę universitetinės bakalauro studijas atitinkamos krypties, taip pat asmenys, kurie baigė pirmosios pakopos studijas ir turintis profesinio bakalauro laipsnį, bet išklausę papildomosios studijas mūsų universitete arba kitoje aukštojo mokykloje. Ir taip pat, aišku, priimami asmenys, kurie yra baigę pirmosios pakopos studijas ir turintis nemažesnę kaip 1 metų praktinės veiklos patirtį numatytoje studijų srityje. Arba yra perėję neformaliojų būdų įgytų kompetencijų pripažinimo procedūrą. Priėmimas į antrosios pakopos studijas Šiaulių universitete prasidėjo birželio 20-ąją. Dokumentai priimami iki Liepos 9-osios, o jau Liepos 14-ąją bus paskelbtas visų įstojusiųjų sąrašas. Šiaulių valstybinės kolegijos verslo ir technologijų fakulteto absolventams įteikti diplomai. Šiemet šiame fakultete studijas baigė beveik 400 studentų. Studijas baigė jaunuoliai, sako, esantys pasiruošę papildyti darbo rinką. Na, o kolegijos vadovai tikina, jog ši karta yra perspektyvi viso šalies ateitis.
Šiaulių valstybinėje kolegijoje šventė būrį studentų savo rankose jau laiko mokslų baigimo diplomus. Verslo ir technologijų fakultetą šiemet baigė 370 jaunuolių. Pasak fakulteto dekano, ši karta yra visos Lietuvos perspektyva ir ateitis. Be to, nors šalyje demografinė situacija vis prastėja, džiugu, kad norinčių studijuoti kolegijoje nemažėja. Studentų, kurie renkasi studiją Šiaulių valstybinėje kolegijoje, išlieka beveik pastovus. Kelinti metai yra tas skaičius išlieka pastovus. Na, galimybės yra pakankamai geros tie studentai, kurie įgyja gerus praktinius gebėjimus, žinias, jie gali sėkmingai juos adaptuoti darbo rinkoje ir prisidėti prie Lietuvos ekonomikos augimo. Galime pasidžiaugti, kad mūsų fakulteto absolventai apie 80% po 6 mėnesių adaptuojasi darbo rinkoje ir suranda darbą. Studijas kolegijoje baigę absolventai sako, esantys pasiruošę tolimesniam gyvenimo etapui. Dalis jaunuolių jau kurį laiką dirba pagal savo specialybę, kiti žada tęsti mokslus universitetuose. Mano studijų programa yra informacijos paslaugos, yra labai universali, galima dirbti įvairiose institucijose, galima dirbti ir švietimo įstaigose, ir bibliotekose, archyvose, muziejose. Labai perspektyvi, sakyčiau, ją jau teko panaudoti, jau įsidarbinusi esu, tai labai džiaugiuosi. Mano studijų programa yra organizacijos komunikacijos vadyba. Man studijos buvo be galo naudingos. Aš atradau čia save, aš jaučiuosi tikrai užaugusi kolegijoje ir noriu dirbti šį darbą, noriu tapti komunikacijos specialistė. Ar realios galimybės yra dirbti tokį darbą? Yra galimybės, tačiau aš dėl savęs norėčiau tęsti studijas universitete ir tiesiog siekti dar didesnio tobulėjimo ir tikrai nežinau, kokios tos galimybės, bet svajonę tokią turiu dirbti pagal specialybę. Šiaulių valstybinės kolegijos diplomus iš viso šiemet gaus beveik 600 absolventų. Verslo ir technologijos fakultetas šiemet išleidžia beveik 400 studentų, o sveikatos priežiūros fakultetas daugiau kaip 200. Patys pirmieji dar vasario mėnesį studijas kolegijoje baigė pusšimtis bendrosios praktikos slaugos studijų programos studentų. Šiaulių valstybinėje kolegijoje diplomus gavo ir 14 statybos studijų programą baigusių Ukrainos piliečių. Šeduva švenčia savo miesto gimtadienį. Šį kartą šventė išties išskirtinė. Mat šiemet Šeduva paskelbta viena iš mažųjų Lietuvos kultūros sostinių. Itin svarbiu šventės akcentu tapo garbės piliečio titulo suteikimas net trims nusipelniusiems kraštiečiams. Savaitgalį visa Šeduva ūžė nuo svečių gausos, triukšmingų renginių, koncertų, meno kolektyvų pasirodymų. Miestas šventė gimtadienį. Svarbiausių šventės akcentu tapo garbės piliečių inauguracija. Šeduvos miesto garbės piliečių vardai šiemet suteikti trims nusipelniusiems kraštiečiams – teisininkui Pranui Kūriui, rašytojui Jonui Linkevičiui. Po mirties garbės piliečio titulas suteiktas ir muziejininkui, kraštotyrininkui Antanui Bukauskui. Teisininkas Pranas Kūrys sako, apdovanojimų per savo gyvenimą sukaupęs daugybę, tačiau širdžiai mieliausia šis. Ir Olandijos karalienė Beatrix, ir Norvegijos karalius, ir prezidentai aš turiu daug. Bet vis tiek maloniausia šiandieną, tai tas, kad mane apdovanojo kraštiečiai, kad aš iš Šeduvos išvykau prieš 60 metų, gavęs brandos atestatą. Ir per tą laiką, aš galvoju, nepadariau gėdo Šeduvai. Per Jonines garbės piliečio titulas suteiktas ir Jonui. Rašytojas, Lietuvos literatūros tyrinėtojas, pedagogas Jonas Linkevičius sako, kad jam smagu sugrįžti į jaunystės miestą, prisiminti čia gyvenusių žmonės. Knygų autorius pasakoja, jog rašydamas apie kitus, rašo ir apie save, pristato savo požiūrį. Šeduvos kraštas yra labai turtingas, aš esu apie Šeduvą jau 4 knygas. Galima sakyti, išleidęs dėl to, kad paskutinė dabar monografija Šeduva jau visiškai yra paruošta gamybai, atiduota spaudai. Na, o Radviliškio rajono meras tikina, jog iškilių garsinančių savo kraštą ir mylinčių Lietuvą žmonių netrūksta. Itin svarbu, kad jie būtų ne tik prisimenami, bet ir pagerbiami. Kada mes sveikinome ir įteikėme garbės piliečio vardus akademikui Pranui Kūriui, manau, kad per Lietuvos televiziją eina tokia laida Klausimėlis. Ir jeigu kas paklaustų, manau, kad dauguma atsakytų. Jeigu paklaustų apie Joną Linkevičių, rašytojų, ypatingai šito krašto žmonės, jį visi žino. Apie muziejininką Bukauską,
tai rodo tai, kad šventė dėl šventės, jinai nėra reikalinga. Šventė reikalinga žmonėms, kad mes nepamirštumėme jų darbų, jų nuveiktų praeities dalykų. Šeduva šiemet švenčia 362-ąją Magdeburgo teisių suteikimo miestui sukaktį, tačiau tai ne vienintelė priežastis švesti. Šiemet Šeduvoje renginių netrūksta, mat miestas yra paskelbtas mažąja Lietuvos kultūros sostine. Kadangi mes viena iš 10 sostinių miestelių Lietuvoje, kurie gavo šitą titulą, sakykim taip, Ir tą didelį įvertinimą ir nuo sausio pirmos jau mes esam ta sostinė ir turim daug renginių ir šitas metuose svarbiausias, kadangi birželio 25 yra Magdeburgo kaip ir miesto teisių teikimo diena, tai ta proga kartu su Joninėm mes švenčiam miesto šventę. Ilgai savaitgalį Šeduvoje surengta ne tik miesto šventė, čia svetingai sutiktas ir Vario audros projektas. Šeduvoje surengtas baigiamasis koncertas. Šiemet šis projektas startavo ir finišavo mažosiose Lietuvos kultūros sostinėse. Tai buvo viskas, ką jums parengėme šiandien. Toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero likusio vakaro su Šiaulių televizija. Važiavai ir sustojai? Toli nuo namų? Automobilis nebeužsiveda? Techninė pagalba kelyje. Baltrevis 86 99 520 14. Facebook Regimanto autoservisas. Iš Šiaulių apygardos teismą vedamas 19-metis Mindaugas Babajevas slepia veidą. Vaikinas pernai tuoj po kalėdų suimtas už mokyklos bendrabučio sargės nužudimą, nuosprendžio išklausyti atvežamas iš kalėjimo. Dviem giminaičiams net neleidžiama artintis prie jo. Išgirdęs, kad už senyvos moters nužudimą kalės 10 metų, buvęs profesinio rengimo centro mokinys neparodė jokių emocijų. Tai nėra pati griežčiausia bausmė už tokį nusikaltimą. Nusikaltimas yra padarytas netiesiogiai netyčia. Taip pat teismas įvertino tai, kad kaltinamasis yra jaunas, charakterizuojamas teigiamai ir padarė išvadą, kad žmogus padarys išvadas gyvenime. Profesinio rengimo centro bendrabučio sargė vaikinas numetė nuo laiptų, kai moteris įtarė, kad nakvoti grįžęs jaunuolis ir apkvaitęs nuo narkotikų ir pagrasino paskambinti pareigūnams. Policijos dėmesio Babajevas nenorėjo. Dėl kvaišalų mokinys jau buvo įkliuvęs. Per prevencinę akciją jo kuprinėje kvaišalų aptiko policijos šuo. Tuomet nei iš mokyklos, nei iš bendrabučio Babajevas, gal iš gailesčio, kad yra našlaitis, išmestas nebuvo. Prisirūkęs marihuanos ir per kalėdas, nuo laiptų nustūmęs ir palikęs likimo valiai mirtinai sužalotą bendrabučio darbuotoją, žudikas nuėjo miegoti. Tyrėjams labai padėjo tai, kad bendrabučio patalpos filmuojamos. Šiaulių apygardos teismas paskelbė nuosprendį baudžiamojoje byloje, kurioje 29 metų šiaulietis Alvydas Dabriega kaltinamas viešosios tvarkos pažeidimu, sunkiu sveikatos sutrikdymu. Vyras pripažintas kaltu. Pernai gruodžio 11 dieną Šiauliuose vienoje kavinių Dabriega sumušė nieko dėtą vyriškį, kai šis užstojo merginas, kurias Dabriega užkabinėjo. Be to Dabriega šūkavo kavinėje, o lankytojas jį įspėjo, kad nedėra taip elgtis. Dabriega šoko muštis. Vėliau medicinos ekspertai konstatavo, kad per incidentą nukentėjusiajam sulaužyta kaukolė bei veido kaulai. Teisme nagrinėjančią baudžiamąją bylą apklausti liudytojai patvirtino įvykio aplinkybės. Taip pat jie teigė, kad Dabriega ir anksčiau yra įsivėlęs į incidentus. Pats kaltinamasis sakė gailisi dėl savo poelgio, prašė teismo griežtai nebausti. Alvydas Dabriega pripažintas kaltu ir nuteistas 3,5 metų laisvės atėmimo bausme. Valstybiniai ligonių kasai Dabriega turės sumokėti už sumušto vyro gydymą 1,308 €. Nukentėjusiajam nuteistasis turės atlyginti 4,500 € neturtinę žalą. Teismo sprendimu Alvydas Dabriega suimtas teismo salėje.
uždaroji akcinė bendrovė Manukas. Išnuomoja daugiau kaip 3000 kvadratinių metrų ploto angarą gamybiniai veiklai ar sandėliavimui, įrengti tiltiniai kranai, administracinės patalpos, yra visos komunikacijos. Taip pat išnuomojamas 2000 kvadratinių metrų ploto angaras, yra tiltiniai kranai. Nuo rudens išnuomojamos krovininių automobilių autoserviso patalpos. Išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Sekmadienį Kalvarijos motokroso trasoje įvyko trečiasis finalinis 2016 metų Lietuvos motokroso čempionato etapas, po kurio paaiškėjo prizininkai bei čempionai. Po daugelio metų pertraukos Šiaulių miestui bronzą parvežė tik šiemet atgijęs Achilo motoklubas. Komandinėje įskaitoje iškovojęs trečią vietą tarp 18 čempionate dalyvavusių komandų. Motoklubo atstovai džiaugiasi, kad ir asmeninėje įskaitoje Achilo sportininkai šiemet pasirodė puikiai. Stipriausioje MX1 klasėje absoliučiu šalies čempionu tapo šiaulietis Vytautas Bučas, o motociklų su priekabomis klasėje sidabrą pelnė Konstantinas Beleckas kartu su lietuviu Modriu Štele. Tuo tarpu praėjusiu metu MX2 klasės čempionas Nerijus Neimantas vos keliais taškais atsiliko nuo trečiosios vietos ir liko ketvirtas. Anot klubo vadovo Remigijaus Mažulio tai didžiulis pasiekimas ir paspirtis kitame siekti čempionų titulo. Kiekvienam žingsnelį tyko, elkis gatvėj apdairiai, šitą žino net vaikai. Įsiblaškimas kelyje gali kainuoti jums gyvybę. Sinoptikai prognozuoja, jog ateinančiomis dienomis oras vis labiau šils. Artimiausią naktį termometrai rodys apie 14 laipsnių šilumos. Trečiadienį bus saulėta, tačiau kai kur gali trumpai palynoti. Oras šils iki 22 laipsnių. Vėjas silpnas, nepastovios krypties.